Vázquez, Vázquez, acertada se mais. Desgal do Camuli. Pode lá, pode também. O štai kaip vyksta Švikauskas, Edenilsonas bėga į priekį. Kitoje pusėje komandos draugas, Kadrys Edenilsonas, purkus perdavimas ir nėra įvirtų. Aišku, kažką auga ir tribūnosis rūvės iš toli. Bergonsė. Kelios minutės ir jau keli veiksmai, kurie iš tikrųjų
laiku ir pakankamas greitis. Pasakyčiau, man žiūrint į šio žaidėjo veiksmus, ypač kas kalbant apie puolimą, tai ir vėl koks tardamas Lukui Čerkauskui, tai jie iš ties yra geri, o įkaip ir įvartis, du vienas, atrodė, kad jau kamu. Greitai gražina kamuolį žaidimo Bergonsė. Bergonsė vienas, jau akivaizdžios skylės. Bangonsė.